Taigi šiandien pas mus meniu yra bulvių apkepas su malta mėsa. Mano mergina, jinai jau yra priklausoma nuo žaidimo nusikaltimai.lt. Jinai sėdi žaidžia. Patinka. Kvieti visus. Visus kviečiu. Geriau negu gangster.lt. Geriau, tikrai. Koksai žaidimas? Nusikaltimai.lt. Wow. Ir mum šitam receptui reikės ko? Rašė 5 gramų sūrio, mes dedam 200 gramų, tai kad žymiai skaniau. Vieną didelį svogūną. Grietinės. Jautienos faršo. Ir vandens čia įpilsim biškiuką. Ko pasekoje, pagnali filmuoti šito recepto. Nusikaltimai.lt. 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 Šiandien tiek daug reikalų turiu, bet aš jų nepadarau, nes žaidžiu nusikaltimai.lt. Galime ir štai, pirmas dalykas, ką mes padarom, tai supjaustom vieną didelį svogūną, mes supjaustom. A, kodėl? Tai dar močia tokia nupirko. Yra nepatogi, tai yra nepraktiška, viskas krenta pro šonus, kaip matot, kaip sakant. Liūtų nepaversim, tai... Tokio vis tiek mes tiek vat česnako turėsim. Oi, česnako. Česnako, sakau. Česnakas. Ką tu čia nori? Aš pasakiau česnaką. Ką tu sakei? Česnaką sakiau, kad mes tiek daug česnako vis tiek turim ir gaminsim visą. Kodėl tu dabar rėki ant manęs? Aš paklausiu, ką tu sakai. Tiek gaminsim, tai kam aš daugiau įpjaustu, kad gamint? Aišku, kad gamint. Lėkštų tai dėk. Tai jau, ką čia jau daryti. Bet tu tai yra per iškiai per maža, dar čia nieks net nepaniu. Turiu iš karto mūsdinti kitus indus, kad... Pjaustų garsai, stalas visas juda, krebžda. Aš nesiskundžiu, aš tik sakau, kad kaip aš gyvenu. Mano meilės ir ritai. O, dieve mažyte, kaip myliu aš tave. Man taip visada būti. O, kaip myliu. Dieve, kaip myliu. Mažyte aukojasi dėl manęs. Jis pjausto svogūnėlį, kad mane griežtų akytis. Dieve, mažyte tu. Dieve, jis taip myli mane. Man irgi dabar kaupiasi ašarų, sakysim. Mes supjaustam svogūną vieną didelį. Štai vis tam keptuvę.
Nepasigailėsiu tikrai. Dar parašysit, o dieve, Laurinai, wow, koks geras žaidimas, wow. Taip. Nusikaltimai. Ir biškiai apsipylė riebalais nuo žuvytės. Reikiam taip, kad tu, kaip tu darai, tipo, visą įdedi ir tada su tuo. Tu mielą mažytę man. Labai tu. Na, ir štai mes turim bulvių. Mažytė. Kaip sakė, čia yra Lietuva, jinai yra mažai, jinai yra vadina, to pasakoje atitinkamai gyvename ir patys. Čia. Daigina akis nuo to, čia smako.
vėl sako. Mažytė. Nieko to nutėjo. Kaip myliu. Nu, aš kalbu, maišysiu miestą, ne? Gerai, keistė, labai noriu. Nusikaltimai dar. Labai tave myliu, kad tu man leidė žaisti nusikaltimai.lt. Tikrai reikia žaisti. Tai yra svarbiausia, mūsų sąlygis. Dieve, mažytė. Svarbiausia. Sakai, kad tu jau įsitikinti nelaimę. Mane? Jo. Nu, tęsim šaulio. Tai, kaip sakant, jisai tinka taip pat ir suaugusiam žmonėm, ir vaikam, ir visiem. Ir mergaitėm, ir berniukam. Aš gal pasižiūrėti, kaip ten česnokas su. Na ir štai mes aliejumi ištepėme indą. Ir dabar mes dėliojame. Pūzė, aš šiandien nuolė žaisti. Sūlė. Jo, skysta mišinė su grėtinė, prieskonė, biškį vandens. Kaip fainai. Aš nesu pelytė. Nepelytė tu? Nepelytė. Nepelytė? Ne, aš nežiūrkė, aš pelytė. Nežiūrkė, nėra pelytė važiuoja. Pelytė. Krisionak. Ne krisa, o krisionak. Tai pelytė. Tai pelytė, aš nekiek lietuviškai buvo. Gerai. Matau, va, ten, per kamerą bent jau. Mažytė. Katytė, kaip fainai tu čia sudėliojai. Nu, yra menininką kulinarą. Mažytė. Mes tave sudėks? Aš tai mes jau tepam ar nešytę, labai reikia užkepti. Štai mes jau baiginėjom aptekti mėsą ir jau po biškį mes galėsim. Ir
Pridėsim. Dar pridėsim. Okay. Gerai, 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 aš tiesiog paklausiu. Viskas šiandien normaliai, tai. Kas tu vyras, viskas maistė? Viskas gerai, kisa, viskas gerai, kodėl tu taip nerminės, what the fuck, kas tu atsitiko? Kokias nesąmonės, kas tu yra, aš tai paklausiu, į kampus dėsi? Tai va liekanas, kaip praeitą kartą, taip, nes tu praeitą kartą daryti. Viskas, smagės ar ne? Mes kaip pydam padažą, tada mes šneikėjom, kad tai kampus išdėjim mėsą. Nu tai gerai, da aš pasi... Palygi, ne? Jo, jo, viskas gerai. Viskas gerai. Tik labai mažai, man atrodo. Kaip sveiki? Čia labai mažai. Čia labai daug, čia labai mažai. Ai, gerai, gerai, viskas sakai. Gerai, dabar jau skaitė, kol ne muziejai eidina, kol ne muziejai. Viena. Yeah.
25 gramų grietinės, mes dedam 200. Что будем грызть? Не снимай. Рита. Четвертая Рита, но я умею гладить четвертого вакуума уже не было. Ой, отсекали. Aš jau esam ragavę, jums labai patiko, tai man vis dar kartą pasiėmė. Na štai, 200 gramų sūrio, vietoj 50, kuriuos mums rekomendavo receptę, mes paimam ir tuo. Ir štai kas lygo, viskas sutrikys mama, todėl mes neturim laiko, mes esam vizitumės ir esam. Laipu. Paimam. Vidurį mums reikėjo dėti. Bet noriu truputį. Laukite. Laukite, jau reikės ištrauksite.
Margarita. Margarita. O jeigu biškiu aukščiau? Vienu aukščiau. Nori dėkti. Bus normaliai, žinai. Aš nežinau, šaunai jau degė tokie, žinai, atsisuk. Bet nieko, nežinau. Tai mes vėlavom išimti, biškiai vėlavom išimti. Tai mūsų. Tas vėlavom? Tada pofiu. Tikų lentelį aš nesuprantu. Neišplovai, ne? Tai aš jis dėl visko galbam tave. Ne, ką tu nusikalkiavai kažką. Nusikalkiavai kažką dėl ten, nes labiausias gėjimas. Nu, ir štai, ką mes turim, biškiai apsivylo, kaip sakant. Tai čia kažkaip tai šonai. Taip tai skaniai atrodo. Neuždenkit su tais sesėliais kise. Atrodo gal nelabai, bet aš tikrai žiauriai skanu. Štai, tai yra šedevras, tai yra wow. Iš jaurį skanu. Iš tikrųjų, daug skaniau negu atrodo. Realiai, aš pasirodžiau, kad maistas būna ir skanės negu atrodo. Labai skanu.